Šiandien atėjo toks dėdė kaulų traškintojas ir visai grupiai sustatė kaulus į vietas. Įdomus faktas, kad jos kaulus sustatyti į vietą išmokina augalai dietos metu. Žiūrėsim, kokie rezultatai. Tienes que sentarte. Por eso nunca estaba entendiendo. Aquí está normal. Está normal acá. Sveiki visi, mano vardas Egidijus, man 35 metai. Prieš 7 metus teko palaidoti mamą ir uždaryti gan nemažą verslą Norvegijoje. Buvau ant savižudybės ribos, bet taip susidėliojo, kad gavau šansą pabandyti ayahuaskos. Ir jau per pirmasis 3 naktis gavau šansą atrasti vidinę ramybę tam visam chaose ir pradėjo gyvenimas man radikaliai keistis. Atsisakiau visų narkotikų, tablečių, cukraus, kavos ir kitų žalingų įpročių. Tapau sąmoningas dėl to, ką mąstau, ką valgau, ką klausau. Pradėjau gyventi tvarkingiau ir puoselėti savo gyvenime grožį ir tvirtybę. Turėjau galimybę susitikti su mirtimi ir pamatyti, kas nutiks, jeigu nusižudysiu. Ir pasirinkau gyventi. Ir nuo to gyvenimas mano pradėjo tik tai puoštis gražiom spalvom. Egidijus man iš šito kietmedžio padarys ilgesnį nosies dantų krapštuką, nes nusprendžiau, kad po dietos jau nusipelniau ilgesnio. Dabar toksai trumpas, po to bus tokio ilgumo, o po dar 5 metų po dieto jau bus kažkaip 1,5 metro. Tai. Ir reikės 2 apsauginių, kad šalmai to prižiūrėtų, kad nieks neužkabintų. Tu primesk kokį tu moment. O čia bus mano naujas dantų krapštukas. Egidijau, tu jau 4 metus su manim dietoje. Papasakok, kokią naudą tau davė fiziniai sveikatai ir asmeniniam gyvenimui. Šios dietos tai visokeriopos vaistas. Jis padėjo man labai stipriai fiziškai. Mano plaukai tapo stipresni, mano oda tapo švelnesnė. Jaučiuosi gyvesnis, turiu daugiau energijos, esu mažiau tingus. Man padėjo labai tapti ramesniam, puoselėti muziką, pradėjau groti gitarą, pradėjau dainuoti, pradėjau užsiminėti visokiais rankdarbiais. Visokeriopai kitaip padėti savo ir kitiems. Gal bandau šveist, linelį? Dar va šitoj pusėj biskį reikia padrožti. Turiu mažą draugą. Štai. Koks gražutis. Kiekvienoje dietoje aš susijunginėjau su vis kitų augalų, vadinasi master plant. Pirmoji dietoje aš susijungiau su šivalaku. Jisai man davė tokį įsižeminimą, susicentravimą ir vidinę šypseną. Ir aš ją turiu visą likusį gyvenimą. Antras augalas, kurį dietinau, buvo renakija. Renakija davė tokią meilės žavesį, tokią energiją. Aš pradėjau skleist žavesį, pats savo patinku. Ir 3 metais aš dietinau pernai metais ajaumą. Ajaumą davė tokios gyvybinės energijos šaltinį ir tokios gyvasties ir tokį vidinį jaguarą. Tai man tas irgi labai patinka, nes toksai pažadino tokį vidinį džiunglių gyvūną ir jisai visą laiką yra ten. O šiais metais aš dietinau Noerao ir Noerao man dabar davė tokį totalią vidinę ramybę. Aš galėčiau pasakyti, kad žmonės turbūt tai vadina nušvitimu. Kai yra visiška vidinė ramybė
nežiūrinti tai, kokios aplinkybės. Ir aš noriu šitą būseną, šitą energiją išlaikyti kaip įmanoma ilgiau. Todėl po dietos ketinu prisižiūrėti savo maistą, daugiau valgyti šviežio maisto, daugiau valgyti tai, kas augo saulėje, daugiau gerti smūčių, atsisakyti tonizuojančių gėrimų. Tokie mano ketinimai, žiūrėsim, ar pavyks. Ir visos dietos metu mes čia naudojam mapačio tabaką. Šiaip aš esu gyvenime nusiteikęs prieš rūkimą. Aš manau, kad rūkimas yra labai kvailas užsiėmimas. Kažkada rūkiau paauglystėje. Bet čia mes naudojam tabako ir mes jo su pypke ir netraukiam į plaučius, tiesiog apsipučiam dūmų ir darom tai su tam tikrų ketinimų. Ir kažkokiu būdu tas mapačio tabakas labai stabilizuoja visos dietos energiją. Stabilizuoja energiją per ceremonijas. Tai labai įdomu išmokti, kad tabaką galima naudoti kaip šventą mediciną, kaip augalą, o ne kaip žalingą įprotį.